Sveiki visi, čia vėl iš Mobile Gamer. Šiandieną žaidžiame LFF Legendos ir bandysime kažką gero nuveikti, gero padaryti, kažkaip gerai sužaisti. Spaudžiame žaisti ir žaisime. Na ką, sudėti aš viskas, nes buvo čia vakar ar užvakar, neatsimenu. Nemokamai buvo galima fizinė būklė atsinaujinti. Na, kažką bandysim nuveikti su tokia sudėtimi, to pačia nepasikeitusi. Kelias į Paryžių. Dalyvaujame žaisime prieš Vilniaus Lokius. Galiu pasakyti, kad pralaimėsime. Bent jau man taip atrodo. Bet nenoriu savęs nuvertinti. Tai bandysiu tiekti pergalės. Čia Mindaugas Panka įsiveržė bus aikštelė puolime. Emilijus Zubas pastoja varžau kėlė. Pastoja kėlė, tai perdavimo reikia. Bet Emilijus Zubas laiko atmuša kamuolį. Laikas nenuvaldomai eina. Vitalijus Stankievičius pasiruošė smūgį į tolimą vartų kampą. Nerijus Barasas šoka atremti smūgį, stabdome. 1-0. Pirmasis kėlinys baigėsi rezultatu 0-1, antras kėlinys jau prabėgo daugiau negu 10 minučių. Simonas Paulius įsiveržė pas aikštelę puolime. Vytautas Andriuškevičius pastoja varžau kėlį. Neįmušti įvarčiai tikrai Simonas Paulius. Išmuša kamuolį ir apsiginau nuo atakos. Tadas Elijošius. Stabdome. Maladėt Gleveckas. Išmušė kamuolį. O blemba, perimam kamuolį. Opa. Pirmą kartą paėjo perimt. Ne pirmą, aišku. Matulevičius smūgis ir įvartis. 1-1. Intriga grįžta. Matulevičius. Ai. Pergalį. Galėjo būti šiuo smūgiu, dabar šito smūgiu taip pat gali būti. Ai. 1-1. Kiem 5 iš tūdiką gavome. Bandau atidaryti bronzinį paką tą laiką. Česnauskis, Panka, Žutautas, Arvi futbolo arena Marijampolė. Mano miesto arena. Sudėties dar nekeisia. Nors dar nebandom. Klaipėdos realiai žaisti tokia sudėtimi. Bet Davidas Matulevičius smūgiuoja ir įvartis. Davidas Matulevičius. Dabar Grigaravičius. Stabdome. Panka. Ir įvartis. Mindaugas Panka. Muša įvartį. Perdavimą atliekame, bet tai. Spiriant pametė sportbetį. Robertas Poškus. Audrius Žuta. Smūgis ir 3-0. Per pirmą, galima sakyti, kad aš pergalį laimėjau jau. Tai pirmą kėlinį perimam. Švelnina rezultatą Richardas Beniušis. Ir gaivina Klaipėdos Erelių viltis dar kažką, dar pagalvoti bent dėl 1 taško. Išlyginti rezultatą bent jau. Stabdome. Ir jų viltys beveik yra palaidotos. Jų viltys jau palaidotos.
kad ir kas būtų šiame atakoje. Na, 3-1. Taip pasibaig šios rungtynės, taip. 3-1. Pergalė Šiaulių Kobruvos. Visada kandžiuojasi. Gal nutus leidžia? Verbickas. Kancevičio atremė. Na, Matulevičius smūgis. Deividas Matulevičius. Urbonas smūgis. Urbonas man nepatinka jo. Panka. Vedė. Mušiai praeitose varžybose nesugebėjo šiuose mušti. Bent jau kol kas Mindaugas Panka čia apsigina. Nuo atakos Šiaulių Kobrų. Turėtum neapsigynėm, bet neapsigynėm nuo kitos atakos. Manfredas Rodgis. Matulevičiaus smūgis. 2-1. Mano žaidėjas Matulevičius, jis visada bus sudėtyje, kol pavargs. Jeigu pavart, atgaivins į Druskininkuose. 2-1. Pergalė. Dar viena Kauno bėgiai. Pastoja mum kelią. Bet pro tos bėgius nevažinė traukiniai. Na, dabar jų atsakymas Kancevičius. Mano vartininkas. Ir Matulevičius 1-0. Dabar visai visose varžybose mušė, kol yra sudėtyje dabar. Ir dar vieną muša dabar Kauno bėgiams. Žota, ojej. Perdamų. Galėjo būti hetrikas Matulevičius. Hetriko yra vilties antrajame kėlinyje. Pat yra vilties ir Kauno bėgiams. Švelnina rezultatą. Ar pavyks išlyginti? Žota, smūgis ir 3-1. Bum, bum, bum. Bum. Patranka į Kauno bėgių vartus. Zdančius. 3-2. Vakuteiga. Bet pergalė iš rankų neišleidžia. 300 laimėjome. Trūksta tik tai 10 iki sidabrinio vako. Pradedame dar vieną. Pradedame kelią į Paryžių dar vieną. Bet dabar žaisime tik tai vienas varžybas, nes ar atidarysime sidabrinį paką. Vilniaus Laukiai. Koks rezultatas buvo prieš Vilniaus Laukius senose varžybose? Ajai. Praleidome įvartį apmaudžiai. Dar Stankevičius muša antrą įvartį. Gaila. Matulevičius. Ir švelnina rezultatą. Dar vienose varžybose Deividas Matulevičius muša. Dabar Tautkus stabdome ir labai gera gynyba. Jis žaidė Rolandas Džiaukštas Činovalskis. 3-1. Čiapoškos smūgis ir Zubas. Užkirtas kelias spyrė į vartus.
Matulevičius. Smūgis ir įvartis. 2-3. Matulevičius. 3-3. Hat-trikas Matulevičiaus. Fantastiška. Ką aš darinėjau, Matulevičius 3-3. Lygiai. Na ir atidarysime sidabrinį paką. Panka, Puškus, Mikulinas, Igoris Morinas. Na ką, šiame video tai yra viską. Čia su jumis buvau aš, Mobile Gamer. Toliau prenumeruokite mane, laikinkite ir žaiskite LFF Legendus. Iki.